Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir šiandieną kalbame apie birželį 28 ketvirtadienio naujienas ir įvykius. Na, reiktų pažymėti, kad šis mėno eina jau į pabaigą ir mes turime paskutinės darbo dienas ir tai absoliučiai bus paskutinė mėnesio darbo diena ir todėl rytą, aišku, galima tikėtis rinkose įvairių netikėtų judėjimų. Kadangi daugelis investuotojų dažnai daro taip, kad paskutinėje mėnesio penktadienį uždarinėja daug pozicijų. Na, ką reiktų pažymėti šiandieninių naujienų, tai Naujosios Zelandijos rezervų banko palūkanų normos sprendimas, kuris išėjo nepakitęs ir tikėtina, kaip ir tikėtina, išliko ties 1,75% riba. Na, čia nieko naujo. Reiktų pažymėti, kad pareiškime jau atsispindi apie tai, kad galimai gali būti prekybos karai ir nuogąstavimai dėl tolesnio ekonominio augimo, kas šiek tiek neigiamai atsiliepė Naujosios Zelandijos doleriui. O iš naujienų, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, tai turbūt prasidės 12 valandą svarbi eurozonos naujiena, verslo sąlygų indikatorius ir kartu verslo pasitikėjimo indeksas pramonėje. Planuojama, kad tas indeksas pramonėje jisai šiek tiek sumažės, pats bendras vartotojų pasitikėjimo indeksas irgi planuojama, kad mažėja. Na, mažėja, suprantama, dėl lūkesčių, dėl prekybos karių, kurios pradėjo Donaldas Trumpas, ir suprantama, kad čia galbūt gerų rodiklių artimiausiu metu bent jau labai stipriai tikėtis nereikėtų. Infliacija Vokietijoje bus paskelbta 15 valandą ir jeigu žiūrėti, bendra infliacija planuojama bent jau birželio mėnesio šiek tiek žemesnė. Na, aš taip nesakyčiau, kadangi naftos kainos šiuo metu auga ir vienas pagrindinių turbūt apskritai infliacijos rodiklių yra būtent naftos kaina, kadangi jos sudedamoji yra kaip transporto netiesiogi faktiškai visas prekes ir suprantama, kad aukštos naftos kainos tą infliaciją turėtų pakelti, todėl aš tikiuosi, kad rodiklis gali būti šiek tiek netgi didesnis negu planuojama. 15.30 išeis išlaidos asmeniniam vartojimui. JAF ir kartu pirminės paraiškos, tradiciškai ketvirtadienį bedarbių pašalpom gauti. Galbūt jei paraiškos nėra tiek svarbu, tai svarbiausias rodiklis 15.30 bus BVP, kuris planuojama, kad trauksis iki 2,2% ir jeigu tai yra iš tikrųjų, tai gali būti gana neblogas argumentas parduoti JAF dolerį šiandieną. Na, o diena, galima sakyti, taip ir pasibaigs ir naktį iš ketvirtadienio į penktadienį dar turėsime svarbių naujienų iš Japonijos, kur bus paskelbtas nedarbo lygis, bus paskelbtas tokie infliacijos rodikliai bei pramonės gamybos augimo tempai. Na, tiek turbūt reikėtų atkreipti dėmesį į naujienas, kaip matome, svarbiausios 12.15 ir 15.30. Na ir jos susiję faktiškai su euru ir su JAF doleriu. Na, o dabar žvilgtelsim į grafiką ir iš karto pasakysiu, kad daugelis turbūt matėt vakarykštį euro kritimą. Į pradžią dienos dar euras bandė kažkiek augti ją dolerio atžvilgiu, tai vėliau sekė toks nemažas, 1300 pipsų kritimais. Ir šiandieną matome netgi pratesimą. Tiesa, iš karto pasakysiu, norinčių toliau pardavinėti eurą, sakyčiau, skubėti nereikėtų, kadangi duotų momentų mes esam ties stiprių palaikymų ir jeigu žiūrėsime bendrai, tai faktiškai čia turbūt daug racionaliau būtų pirkti. Na, stopus greičiausiai reiktų dėti už 21 birželio ir čia, kaip sakoma, tie stopai nesigautų netgi duotų momentų labai didelį, apie 40 pipsų, apie 400 pipsų ir tik profitas jau galėtų būti vėl grįžti tikintis, kad prie tų pačių kainų, kuris buvo dar prieš porą dienų, tai maždaug 1,17, kas sudaro labai tokį solidų, vienas maždaug prie 4 santykiai ir, sakyčiau, tikimybė irgi nėra maža, mažiausiai bent jau 60%. Tiesa, logiškiausia turbūt tokį sprendimą būtų daryti, ieškant kažkokį tai paternų, susiformavusių žvakių modelių ar kažkokių indikatorių, kurie mums padėtų apsispręsti ir pagal tai ieškoti to geresnio įjimo taško. Ar gali kaina dar šiek tiek pakristi? Na, visada gali jinai kažkiek pakristi, jinai gali net atnaujinti štai šias žemumas, tai yra 1,15, tačiau, sakyčiau, jeigu kaina nusiristų žemiau 1,15, tai jau netgi galėtų būti signalas, kad pramušėm tą palaikymo zoną ties 1,15 ir judame toliau žemyn.
tada jau galbūt scenarijus būtų šiek tiek kitoks, nusileidus žemiau 1.15 sulauktume vėlgi grįžimo, galbūt iki 1.15.50, galbūt iki tų pačių 1.15, priklausomai nuo to, kiek kaina spurtuotų žemyn. Ir po to galima bandyti jau pardavinėti, tikintis, na, tolesnio kritimo. Tiesa, rytdienai, sakyčiau, tas scenarijus nelabai yra geras, todėl kad ryt paskutinė mėnesio diena. Ir paskutinė mėnesio diena dar sutampa su tuo, kad yra penktadienis, todėl tikimybės, na, kainos apsisukimo ir judėjimo kitą pusę yra tikrai nemažas. VSD JPI nežymiai auga, nepaisant to, kad akcijos bent jau, na, Dow Jones indeksas įsikrenta ir panašu, kad gali kristi artimiausiu metu. S&P 500 lygiai taip pat indeksas krenta ir daugelis jau šneka apie tai, kad investuotojai pradeda vertinti Trumpo pradėtus prekybos karus, kad kompanijų, na, pelnai bet kuriuo atveju susitrauks, kadangi padidės išlaidos, reikės investuoti arba į naujas gamybos linijas, kurios bus ne Kinijoje, kadangi Kinam dedami maisto mokesčiai, o kažkur kitur, arba gali tekti pirkti prekes kažkur brangiau nei iš Kinijos, arba tas pats kinietiškas, kurioms, na, bus uždėti papildomi muitai. Tai bet kuriuo atveju sako tik viena, kad, na, iš akcijų kapitalas išeis, na, o kur seis, tai greičiausiai, kad būtent į jieną arba Šveicarijos franką. Todėl duotų momentų tie augimai, kuriuos mes matome, jie gali būti laikini ir artimiausiu metu gali viskas apsisukti užsinko. Svaras vakar stipriai pakrito po karnį nuo gastavimo dėl susidariusių, na, prekybos karų situacijos ir, kaip jisai minėjo, kad tai gali sulėtinti Britanijos ekonomikos augimą ir netgi, na, tų palūkanų, kurie tikisi visi, galite nesulaukti anksčiau laiko. Na, yra netgi tokių investuotojų, kurie tikisi, kad ir Jeromas Pauvelas, JAF Federalinio rezervų banko vadovas, gali atsisakyti tų papildomų dviejų kelimų, kadangi iš esmės, na, ekonomikai bent jau padidėjus infliacijai, smukus BVP augimui, suprantama, kad bus sudėtinga išlaikyti tam tikrus, na, gerus rodiklius ir palūkanų kėlimas gali tik tai apsunkinti ekonominio augimo situaciją. Na, svaras krenta, panašu, kad 1.3050 mes artimiausiu metu pasieksim ir, jeigu žiūrėti bendrai, tai ta pirma, na, čia jau turbūt antras tikslas, pirmas buvo 1.3030, antrą tikslą mes greičiausiai, kad pasieksime, na, o po to gali sekti ir savotiškas atšokimas. Šiandien galbūt Didžioji Britanija nėra svarbių naujienų, tačiau rytoj jas bus ir ryt BVP augimo rodikliai gali padėti arba pramušti žemyn šiai, sakykime, tolesniam judėjimui, arba judėti viršų. Na, o kaip matote, štai šitas plaktukas, jisai nesuveikė, jo žemumas buvo atnaujintos ir jisai yra paneigtas, todėl tendencijos žemyn vis dar toliau tęsiasi. Kanados doleris vakar faktiškai turėjo aukti, jeigu žiūrėtume į naftos kainas, tačiau tas nevyko dėl stipraus JAV dolerio. Ir kaip matome, naftos kainos per pastarąsias kelias dienas išaugo labai stipriai, jau faktiškai net buvo atnaujintos aukštumos kelių metų, pasiekta 73 dolerių riba, tiesa, po to kaina šiek tiek susitraukė. Jeigu tas augimas toliau prasitęs, aš manau, mes neužilgą čia sulauksime apsisukimų. Na, taip, vakar buvo vienu metu net USD kadas atnaujinęs viršūnę, tiesa, stop lossų greičiausiai neišmušė, kadangi kaina, na, čia aš kalbu apie pardavėjus, kadangi kaina toliau viršų taip stipriai nenuvažiavo, na, bet tie stop lossai greičiausiai yra čia kažkur netoliese, ir jeigu kaina šiandieną pratestų tą augimą, tai mes galim pamatyti netgi galbūt pasiekimą 1.3450 arba net aukštesnių ribų. Na, ir kalbu tik šiandieną, galbūt reiktų sakyti šiandien ryt, kadangi naftai sustojus, sakyčiau, aukti, bet kuriuo atveju JAV doleris turėtų imti viršų, kuris yra šiuo metu labai stiprų. Na, o štai čia matome Australijos dolerį, kur, kaip minėjau, tas dodžas, kuris signalizavo apie apsisukimą, apsisukimas neįvyko, kadangi, na, panašiai situacija buvo su Naujosios Zelandijos doleriu. Čia, kaip matome, toliau tęsiasi kritimas ir, sakyčiau, tikėtis naujų žemumų visai yra realu. Tiesa, daug
daug, kad nukris artimiausiu metu, būtent šiandien ryt, galbūt labai tikėtis nereikėtų, kadangi naujienos bus tik iš JAV kažkokios tai ypatingos, o iš Australijos mes tų naujienų nesulaukėme. Na, rėtus naujienų netgi išeitų neigiamos, tai sakyčiau labai greitai kaina galėtų grįžti prie 0,7380 ir po to galbūt tik tai būtų logikos nuo tos vietos jau pardavinėti. Na, greičiausiai šis scenarius yra realiausias būtent pirmadienį. Auksas pasiekė 1,250 ribą ir suprantama, kad po to mes dabar greičiausiai turėsime, galim turėti atšokimą, tiesa, kurioje vietoje atšokimas vyks čia ir dabar, šiandieną ryt, nuo 1,250 ar nuo 1,242 suprognozuoti gana sunku, kad tačiau bet kuriuo atveju, jeigu pasižiūrėsim savaitinį grafiką, aš sakyčiau, nusileisti iki 1,240 šansai yra tikrai neblogi, jau kad jeigu žiūrėsim štai šią liniją palaikymo, na, tokia įstrižą, tai iki jos dar yra tolok. Tiesa, palaikymas yra ir šitose 1,250, 1,242, tačiau žvelgiant, kas buvo, na, prieš pusmetį, panaši situacija, tai kaip matome, dar kaina netgi buvo nusileidusi iki 1,236. Na, o toks jau stiprus palaikymas, kurio galbūt, na, nuo kurio galbūt būtų logiška pirkti ir net galbūt didesniais kiekiais, turbūt yra 1200. Auksas, reikia nepamiršti, kad yra instrumentas, kurį perka visada, kai yra nesaugu kitose rinkose, o šiuo metu tokia situacija ir jaučiama. Ir sakyčiau, tik laiko klausimas, kada auksas atšoks, ar nuo 1250, ar nuo 1200. Na, šitose ribose intervalas, aišku, sutikite labai didelis, 50 dolerių. Tačiau bet kuriuo atveju nedidelį atšokimą gali padaryti jau dabar, o didesnis gali būti kažkuriuose šitose vietose. Na ir aišku, reiktų sekti, jeigu mes matysime savaitiniam grafike kažkokį tai paterną, kažkokį tai, na, išpieštą žvakių modelį, tai greičiausiai tas apsisukimas gali vykti net ir anksčiau, tai yra nepasiekus 1200 ribos. Naujosios Zelandijos doleris, čia situacija galbūt dar įdomesnė, kai yra atnaujintos jau žemos ir šiuo atveju galima laukti tik tai pagrįžimo 06800 ir nuo jo bandyti pardavinėti, tikintis, kad kaina nukris iki dar 06680. Intervalas gana didelis. Potencialus uždarbis irgi ir, na, 1000 beveik 200 pipsų ir, sakyčiau, viskas yra realu. Jau, kad ta naujiena, kuri išėjo šią naktį, na, jinai nėra labai gera ir jeigu žiūrėti bendrai, tai, sakyčiau, tendencijos tokios ir turėtų būti, o atšokimas, na, galėtų įvykti nors ir rytoj, paskutinė mėnesio dieną. Euras GBP kol kas, kaip matome, bandė atnaujinti aukštumas, na, poros mėnesių, tiesa, nesėkmingai, po to kaina šiek tiek nukrito ir panašu, kad na, dabar mes jau galime pamatyti kritimą. Ar kaina bus pramušta, čia sudėtinga teikti, tačiau aš manyčiau, kol kas tam pagrindo didelė nėra. Tiek euras susiduria su problemu, kurios, na, yra daugiau politinės, tiek svaras susiduria, kurios, na, daugiau turbūt yra ekonominės. Svaras, tiesa, turi ir politinių problemų. Euro pagrindinės politinės problemos yra tai, kad socialdemokratai, kurie yra vienoje koalicijoje su Angela Merkel, Vokietijoje spaudžia Angelos Merkel partiją, kad jie greičiau priimtų įstatymą susijusius su pabėgėliais, o Italijoje nacionalistai, kurie pasiėmė valdžią, na, pasiėmė galbūt buvo tiesiog išrinkti į valdžią, galvoja apie savo išlaidų didinimą, didina savo biudžetą ir, na, Italija, kuri yra labiausiai, viena labiausiai prasiskolinusi Europos Sąjungos šalių, gali būti, kad tai yra pirmieji žingsniai į išstojimą iš eurozonos. Na, kaip sakoma, tikrai neigiami aspektai ir jie, sakyčiau, yra gana panašus į tos, ką turi Britai su savo Brexitu ir kitomis problemų. To pasekoje, kaip matome, euras jena jau pradėjo kristi jenos atžvilgiu, nors, na, Vokietijos DAX'as vakar prekiausi labai kontroversiškai, buvo ir pakilimų, ir pakritimų. Tiesa, jeigu šiandieną mes pamatytume čia augimą, gali būti, kad ir euras jena irgi lygiai taip pat apsisuks. Na, o kriptovaliutos jos faktiškai numirus, galima sakyti, rinka, judesių faktiškai beveik jokių nėra, na, ir iš vasaros tikriausiai daugiau tikėtis ir nereikėtų. Kągi, tiek būtų šiandienai. Visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.